Labas visiems, mes esam Saulės sesės, paprastos šitos žemės gyventojos, bet savo nepaprasto gyvenimo kūrėjos. Labas sesė. Labas, labas visiems. Šiandien norim pakalbėti tokia tema, kuri man asmeniškai labai labai rezonuoja ir labai labai patinka. Ir apie tokią praktiką, kurią aš labai labai dažnai naudoju savo kasdienybei, kuri mane pakylėja iki dangaus. Tai šiandien kalbėsim apie dėkingumą. Aš tik tai galiu prisidėti, paantrinti, mano gyvenime dėkingumas irgi užima labai labai didelę dalį. Ir vėliau papasakosiu, kaip aš šitą praktiką naudoju savo realybės kūrime. Taigi, kaip visi žinom ir visiems jau turbūt aišku, kurie žiūri mūsų laidelės, mes kalbam apie energetiką, apie vibracinius dažnius, apie vibracijas, kurias mes spinduliuojam, kurias pritraukiam. Ir lygiai taip pat kiekviena mintis, kiekvienas žodis ir kiekvienas jausmas turi savo energetiką ir savo vibracinius dažnius. Ir dėkingumas prilygsta meilės vibracijai. Dėkingumas iš tikrųjų yra labai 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 aukšta vibracija ir nepalyginamai aukštesnė yra už pyktį, kažkokį įsižeidimą, nuoskaudas, gedulą, sielvartą, susierzinimą, puikybę netgi. Tai visų šitų žemų dažnių mes nenorim savo realybei. Mes, kadangi sąmoningai kūrėm savo realybę ir sąmoningai stebim, kaip mes reaguojam ir pakeičiam tas savo reakcijas labai labai sąmoningai, kartais aišku leisdamos savo išgyventi tuos visus kylančius jausmus, tai susitelkiam į dėkingumą. Pavyzdžiui, aš asmeniškai labai dažnai dėkoju už viską, kas man nutinka, už visas patirtis, už visas situacijas, už visus įvykius. Aš jau nekalbu apie kažkokius, apie materiją, materialinius dalykus, kuriuos aš turiu, ar ten automobilį, ar stogą virš galvos, ar namus, kažkokius daiktus, bet jau bendrai ir apie santykius, ir apie kolegas, apie draugus, apie vaikus, nu, žodžiu. Tai sesė, ar tu turėtum dar kokių įžvalgų papildyti, kuo toks svarbus yra dėkingumas ir kuo toks svarbus jis turėtų būti kiekvieno žmogaus gyvenime, dar be to, ką aš paminėjau? Na, dėkingumas tai turbūt yra pats lengviausias būdas pasikelti savo vibracijas. Kiekvieną kartą, kai mes jaučiamės nusivylę gyvenimu savimi, kažkokį tai nepasitenkinimą, esame nelaimingi, jaučiamės nelaimingi, atstumti galbūt, nepatenkinti, tai visada rekomenduoju grįžti į dėkingumo vibracijas. Nes dėkingumas labai labai padeda mums iš karto pakilti sąmonės lygmenyje, pasikelti savo vibracijas ir iš karto vėl naujai gražiai kurti savo realybės. Tai dėkingumas, visą laiką jį prisiminti pačiose sudėtingiausiose, sunkiausiose, tragiškiausiose situacijose dėkingumą. Bet sesė, kaip tu manai, jeigu pavyzdžiui žmogus sėdi va dabar, klausosi mūsų laidos ir galvoja, na, neturiu už ką būti dėkingas visiškai. Ką tu manai apie tai? Nes jau toks gyvenimas nenusisekęs, taip nepasisekė man, esu toks nelaimingas, nereikalingas, nemylimas ir nemylintis, jau tikrai neturiu už ką padėkoti. Iš tikrųjų, kai pradedi taikyti dėkingumo praktiką, nes tokios yra praktikos, ir pavyzdžiui, sugalvoti tris dalykus, už ką šiandien, va, tarkim, prieš einant miegoti, už ką šiandien galėtum padėkoti, už ką šiandien esi dėkingas. Ir kartais būna labai sunku, nors tai pradedi svarstyti, galvoji, tai kad šiandien kaip ir nieko ypatingo neįvyko, tai diena kaip diena tokia. Ir tas buvo blogai, ir anas buvo blogai, ir trečias kažkas nepasisekė, ir susipykau galbūt su kažkuo. Ir galvoju, tai nuo kogi čia dabar pradėti tą dėkingumą. Ir galima net įrašyti dėkingumo dienoraštį, ir iš pradžių tas dėkingumas, jisai po truputį toks kaip gėlės pumpurėlis skleidžiasi į žiedą, ir paskui jau gali padėkoti net ir už 100 dalykų, kurie per dieną įvyko, dėl to, kad tas dėkingumas prasideda tiesiog už padėkojimą, už paprastus, kartais atrodo savaime suprantamus dalykus.
kad šiandien aš gyvenu, kad šiandien aš turiu galimybę patirti savo realybę, kažkokius išgyventi įvykius, kad aš matau, kad aš girdžiu, kad aš esu sveika, kad aš kuriu gražius santykius su aplinkiniais, kad aš gyvenu harmonijoje, kad aš turiu stogą virš galvos. Už tokius visiškai paprastus elementarius dalykus. Pavyzdžiui, kad aš turiu švaraus vandens atsigerti. Ir dėkingumas man iš karto asocijuojasi ir su malda, kadangi aš taip pat praktikuoju ir sesė, ir tu, žinau, tikrai praktikuoji dėkingumo maldas prieš maistą, prieš pradedant valgyti, dėkoti už maistą, kad tai nėra savaime suprantamas dalykas, kad ant mūsų stalo yra maisto, yra gausa, yra spalvų, vitaminų, mineralų, įvairiausių naudingų medžiagų įvairovė, kurią mes dedam į savo kūną, kad mūsų fizinis kūnas būtų sveikas, stiprus, pamaitintas. Tai dėkingumo galia yra beribė. Dabar daliniesi apie tą maldelę prieš maistą ir tavo labai yra graži malda prieš maistą. Gal tu galėtum su mumis visais pasidalinti ją? Apie maldą prieš maistą, taip, galėsiu pasidalinti, jokia čia ne paslaptis. Ir įdomiausias tik tai toks dalykas buvo, kai aš pradėjau darbe pietauti kartu su kolegėmis. Ir iš pradžių mintise kažkaip pasakydavau tą maldelę, nes kaip ir būdavo nepatogu, kaip čia žmonės sureaguos, ką čia tie žmonės pasakys. Kai pasakai, kad dabar melsimės prieš maistą, tai jau visi galvoja, oh my god, tai jau čia jau dėkos Dievui, jau čia bus kažkokia tai krikščioniška malda. Ojojoj, kokia čia katalikė davatka ir panašiai. Bet iš tikrųjų ta malda nieko panašaus neturi su kažkokiom religinėm dogmom arba religiniais kažkokiais įsitikinimais, nes tai yra tiesiog dėkingumo išraiška. Dėkingumo išraiška, kurią mes galim įvardyti malda. Ir buvo labai labai įdomu stebėti, kaip mes pirmiausia su kolegėm, prieš pradėdamos kartu pietauti, kai aš pradėjau sakyti maldą. Iš pradžių tai lyg kildavo toks lyg sumišimas, lyg kažkoks nepatogumo jausmas, lyg tokia kaip ir kažkoks vat, susinepatoginimas, lyg ir gėdas ar mata, nes tai yra tokia sakrali, kartu intimi, tokia šventa akimirka ir reikėjo prie to priprasti. Man reikėjo irgi perlipti per save, nes mintyse, tai mes labai komfortabiliai jaučiamės, mes mintyse padėkojam už tą maistą ir niekas mūsų negirdi, niekas nieko nežino, ką mes ten darom ir niekas nereaguoja. O čia tai tu gali sulaukti kažkokios tai reakcijos iš aplinkos, tai vat dėl to labai labai svarbu tas vidinis pasitikėjimas savim ir aš galvoju, tai ką aš dabar prarasiu, jeigu aš pasiūlysiu kolegiams, kad klausykit, moteris, aš pasakysiu maldą prieš maistą. Tai jau, aš nieko neprarasiu, tai ką jūs primuš mane? Taigi neprimuš. Tai va, ir galvoju, pažiūrėsiu, nu jeigu neprigis šita tradicija, tai neprigis. Tai nieko tokio, tai aš toliau mintise sakysiu tas maldas, o kiekvienas tada rinksis, kaip jis nori. Tai va, ir kai aš pasiūliau, kad norėčiau padėkoti už maistą prieš mums pradedant valgyti, tai stoja tokia nejauki tyla. Na ir galvoja tada, na tai kas čia dabar bus. O buvo labai paprastai, aš tiesiog sudedu rankas maldai, įkvepiu, iškvepiu, įsižeminu, susicentruoju ir tiesiog dėkoju. Ačiū Žemė ir Kūrėjai už nuostabiausius pietus, už nuostabiausią laiką, kurį mes dabar turim visos kartu. Ačiū už šitą gausą ant mūsų stalo. Ačiū už jėgą ir stiprybę, sveikatą ir energiją, kurią gaunam su šiuo maistu. Ačiū, kad turim tyro vandens atsigerti. Ačiū, kad turim vienos kitas, kad gyvenam besąlyginiai meiliai, harmonijoje, pasitikėjime ir darnoj. Siunčiam visiems geriausius linkėjimus, kurių šalia nėra. Ačiū angelams sargam už jų apsaugą, globą ir vedimą.
ačiū už viską, ką turim. Ir dažnai, pavyzdžiui, kviečiu kolegės prisidėti, kad jos taip pat kažką tai pasakytų, bet dažniausiai jos nieko nebenori pasakyti, arba pasako, kad pasaulyje būtų taika, arba pasako kažkokį kitą gražų palinkėjimą. Tai va taip tiesiog mes apsijungiam pusiai minutės, minutiai, tai gražiai tokiai dėkingumo maldai prieš maistą ir tikrai ir tas maistas ir gerai įsivirškinamės ir mes su tokiu puikiu apetitu pavalgom. Ir nuotaika kokia būna pietų metu, mes žinokit, tų savo kasdienių pietų laukiam kaip šventės. Iš tikrųjų, iš tokio mažo ritualo, tiesiog maldos pasakymo galima sukurti tokią šventę, kad tikrai, žinokit, tikrai, tikrai visiems rekomenduoju pasakyti, kad ir trumpą maldą prieš maistą. Tiesiog su nuoširdžiu dėkingumu. Sesio, gal tu galėtum pasidalinti savo maldos pavyzdžių, kaip tu dėkoji už maistą? Aš lygiai taip pat irgi užmerkiu akis prieš maistą, sudedu rankas maldai arba tiesiog laikau virš lėkštės ir tada sakau mintise arba garsiai. Šitas maistas yra labai labai skanus, švarus ir sveikas ir idealiai tinkantis mano organizmui. Jeigu mano kūnas pasisavina viską, kas jam reikalinga iš šio maisto, o viskas, kas nereikalinga, tegul būna pašalinama pačiu lengviausiu būdu. Ir tegul visi pasaulio žmonės šiandien turi ką valgyti, tyro vandens atsigerti. Ačiū žemėj ir kūrėjui. Ačiū, kad galiu dalintis besąlyginę dieviškos meilės energiją. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip ir yra. Ir tada taip nurimsti, ir taip gera. Ateini tokį nuolankumą į meilę, į tyrumą. Ir dėkingumą. Dėkingumą maistui, dėkingumą savo kūnui, dėkingumą visiems, kas prisidėjo prie maisto gamybos, auginimo, ruošimo, pardavimo, atvežimo, transportavimo ir panašiai. Tai nėra savaime suprantamas dalykas. Dėl to taip, dėkingumas yra labai labai svarbu. Tai vat kaip dėkingumas padeda mums kelti vibracijas, ar ne, ir kaip paprasti dėkingumo ritualai gali atvesti mus į gražią pietų šventę arba vakarienę. Ir iš vis dėkingumas kaip mums padeda. Tai vat kaip ir kalbėjom apie tą žmogų, kuris sako, negaliu, neturiu už ką padėkoti, tai norėjau privesti prie to, kad mes visada turime už ką padėkoti. Visada turime. Jau vien tai, kad esame gyvi. Netgi tai, kad esame gyvi. Kad turim vandens, ar ne, kad saulė mūsų šviečia, kad galime matyti, užuosti, liesti, apkabinti, kvepuoti, gyventi. Tai yra nuostabu, nuostabu, nuostabu. Ir esame amžiname, amžiname dėkingume. Dėkingumo praktika yra labai paprasta, labai lengva, bet ypatingai efektyvi. Pasikelti vibracijas. Ir sakau, net ir bet kokioje sudėtingoje ar sunkioje situacijoje mums atrodo, kad mes esame, mes visada galime prisiminti dėkingumą. Tai vat aš ir norėjau pradžioj sakiau, kad papasakosiu irgi kaip savo gyvenime šią praktiką darau. Tai iš ryto atsikėlusi padėkoju už naują išaušusią dieną. Kiekvieną kartą prieš maistą padėkoju už maistą gražią maldelę. Visada padėkoju net ir visoms bet kokioms sudėtingoms situacijoms, kurios taip gali bandyti vesti mane iš kantrybės ar panašiai ir žmonėms taip padėkoju už viską, nes žinau, kad mes vieni kitiems tarnaujam, pasitarnaujam pačiu geriausiu būdu, nors ir mums tuo metu galbūt taip netrodo. Tai netgi ir tam visam padėkoju ir užmigdama arba prieš užmigdama jau atsigulusi vakare po visos dienos. Aš užmiegu irgi dėkingumo vibracijose, todėl kad aš užsimerkiu ir pereinu mintise tokį filmą savo visą dieną ir randu dalykus tiesiog už ką dėkoju. Ir tikrai, kai tai tapo įpročiu, aš randu labai daug dalykų už ką dėkoju kiekvieną dieną ir toje dėkingumo vibracijoje aš ir užmiegu. Na ir mūsų šeimoje irgi taip pat yra, kad su dukra irgi, kai guldau dukrą miegoti, jos visada paklausiu, uždedu jai apsaugą prieš miegą ir paklausiu, kokie yra trys dalykai, už kuriuos visą tai šiąnakt, tai yra ne šiąnakt, o šį vakar gali padėkoti. Ir ji visada randa tris dalykus ir būna labai labai gražu paklausyti. Tai yra paprasta, lengva, bet labai labai efektyvu. Bet kartu ir kaip ir sujungia šeimos narius, ar ne, draugien.
Nes lygiai taip pat galima ir prieš vakarienę visai šeimai susėdus prie stalo padėkoti, galima prieš miegą padėkoti. Tai dėkingumo praktikai nėra jokių apribojimų iš tikrųjų. Gali ir automobilyje važiuodamas ir ryte atsikėlęs dėkoti už naują dieną ir prieš užmigdamas dėkoti, nes aš tiesiog pati energetiškai labai labai tiesiog fiziškai savo kūne irgi jaučiu, jeigu tik tai aš kažkur tai vat grimstu į tą dumblą jau kažkokį, tai jau pasiduodu ar ne, kažkokią energiją ar kažkokią mintyje kažkokioje būna, kad užsisuko. Tai ir pradedu dėkoti už bet ką, kas tik ateina į galvą. Einu, pasižiūriu pro langą, dėkoju, kad turiu langą, kad už lango saulė šviečia. Lyja lietus, plauna automobilį, dėkoju, kad plauna mano automobilį. Tas lietus visai nebaisus. Eini gatve ar ne, sutinki pažįstamą, dėkoju, kad sutikai pažįstamą, dėkoju už gėlę, dėkoju už tai, kad kvepuoji, dėkoju už visus dalykus, kuriuos turi. Ir tai yra taip paprasta, taip lengvai prieinama. Visur ir visada mintise, žodžiu, garsiai, kaip tik nori, taip visaip gali dėkoti. Iš karto jaučiasi toks hup, energijos, toks tonusas, iš karto energijos pakilimas. Tai dėl to man be galo patinka šitą praktiką, aš ją labai dažnai naudoju. Ir žmonėms dėkoju. Ir kad žmonės, tarkim, sako komplimentus kitiem, ar ne, arba dalinasi kažkokią energiją. Kartais kyla toks... žmonėms nevertumo lyg ir jausmas, kad uai, kaip čia aš gal nenusipelniau čia tų komplimentų arba to gero žodžio. Tai jeigu jūs norit komplimentų daugiau sulaukti ir daugiau gerų žodžių pritraukti ir daugiau geros energijos, daug gerų atsiliepimų ar apie jūsų veiklą ar apie jūs pačius, dėkokit. Dėkokit tiem žmonėm, kurie ateina ir pasako, kad uai, kaip tu šiandien gražiai atrodai. Oi, kaip tu šiandien pravedėjai kažkokį tai kursą galbūt mums, kaip tu pravedėjai treniruotę sporto, kokia buvo įdomi pamoka, ar dar kažkas. Ir ateina žmogus padėkoja. Tai priimkit nuo širdžiai su didelė meilė, pasakykit, kaip jums tai yra svarbu. Aš, pavyzdžiui, visada dėkoju, sakau, ačiū labai, kad jūs dalinatės. Ačiū, kad man tai pasakėt. Ačiū, kad jūs nenutylėjot, nes aš tai minčių neskaitau, nežinau kaip kas. Ir tikrai pritrauksit su dėkingumu. Jūs esat verti pačių gražiausių žodžių, jūs esat verti, kad jums ateitų, padėkotų, jūs verti komplimentų. Tiesiog dėkokit, nesikuklinkit, nėra čia ko kuklintis, dėkokit ir pritrauksit dar daugiau. Tai va, paprasta, bet neprasta praktika. Visus kviečiame būti dėkingais. Ačiū labai. Šiam kartu ir tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, tai vat labai labai jums dėkojam, kad jūs žiūrėjot, skiriat savo laiko, energijos ir labai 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 kviečiam naudotis dėkingumo praktiką, už viską dėkoti, nėra savaime suprantamų dalykų. Dėkokit už viską, kas yra aplink, būkit aukštose vibracijose, pritraukite gausą, sėkmę, laimę, darną, harmoniją į savo gyvenimus. Tiesiog būdami dėkingi mintise, ar žodžiuose, ar savo saviraiškoj, būkit dėkingi už viską, viską, už ką galit būti dėkingi. Tai ačiū labai, kad jūs šiandien mus žiūrėjot, ačiū tau sesė už tavo pasidalinimą, buvo labai smagu. Ir iki kitų paprastų, bet neprastų susitikimų. Iki.